Sveiki, šiandieną mes esam sporto klube Naglis Gym kartu su Sporto Bulvaru. Ir šiandieną mes mokinsimės, kaip treniruotis su gumom, atliekant įvairius bušido veiksmus kovos metu. Taigi, gumas reikia užsikabinti ant sienelės arba kur jums patogiau, gali būti medis, gali būti įvairios patalpos, kuriuose jūs galite jas užkabinti. Taipogi gali laikyti ir jūsų draugas, partneris, kuris jums gali padėti treniruotis. Šiuo atveju mes kabinam ant sienelės, paimam gumas, jos turi būti ne 100% įtemptos, bet to pačiu ir net palaidotos visiškai. Ir dabar mes treniruosimės, kaip galima įsitreniruoti, norint padaryti kelio techniką, kada priešininką pritraukiam prie savęs, jo galvą ir atlikti kelio smūgį. Kaip žinot, kovos metu priešininkai priešinasi ir šiuo atveju jums reikalinga fizinė jėga tam, kad jūs galėtumėt pritraukti. Gumos tai padeda jums praktiškai ugdyti raumenų grupės, kurios reikalingos šiam veiksmui. Tai vadinkim šiuo atveju, kelio technika, užtraukiam. Ir rankom patraukiu ir smūgiuoju keliu. Tai būtų, kada noriu kelio techniką padaryti. Taipogi gumas galima panaudoti ir fizinį jėgai ugdyti, pritaikant prie pratimų, kurie įvyksta, kurie tiesiog būtini kovos metu, bušido kovos metu, universaliai kovojant. Ne vien tik smūginė technika, bet ir imtyniaujant. Tai vieni iš pratimų yra tai, kad priešininką reikia kartais patraukti šoną, jūs treniruojat rankos patraukimai. Toliau tiesiog patraukimas už kimono būtų, ar už kaklo, ar už rankos, vieną kitą pusę. Toliau, prieinant prie smūginės technikos, taip pat labai efektingai yra treniruojamas, kada su palengvinimu jūsų rankos smūgiuoja. Taipogi padidina jūsų smūgių greitį. Visą tai galima padaryti apsisukus priešais ir smūgiavimą treniruoti su pastiprinimu, kada bėgant į priekį Jūs ugdot raumenis, kurie galėtų atlikti stiprią smūginę techniką. Iš jėgos. Ne iš greičio, bet iš jėgos. Toliau įvairūs kiti pratimai. Tai to pačiu, kas ir reikalavimo. Tai yra ir bicepsui, krūtiniai, tricepsui ir įvairius kitos padėtys, kur reikalauja kovos metu, kad jūsų raumenys būtų stiprus. Tai yra tiek ir ištvermės, tiek ir greičio pratimai įvairūs, kur su gumom jūs galite išugdyti. Taigi, kaip ir minėjau, su gumom galima treniruoti rankų smūgius, galima treniruoti metimus, galima treniruoti taip pat ir kojų smūgius. Vienas iš tokių efektingesnių treniravimų tai yra kelio smūgių treniravimas. Smūgis kada keliu. Užsikabinam gumą, su vieną ranką laikom. Galima apsukti, galima uždėti ant dvi gumas priklausomą nuo gumų tvirtumų. Jeigu gumos yra stiprios, kaip šiuo atveju šitos, tai jos yra, dvigubos būtų sunkiai patempiamos. Todėl daroma taip, kad vieną ranką prilaikau, o kitą įkišu į koją. Ir atsistoju stovėsnę, tartum kaip kovočiau, ranką vieną žemiau laikau ir šiuo atveju darau kelio smūgį. Tempiau ir pastatau atgal. Tempiau, ranką prilaikau tiek, kiek aš galiu kontroliuoti atleidimą. Kelio smūgis ir atgal grįžtu. Šiuo atveju koks yra pliusas, tai kad aš kontroliuoju gumą tiek, kiek man reikia patempti. Jeigu aš noriu, kad daugiau būtų jinai tempta ir stipriau man reikėtų kelt kojas, būtų sunkiau, tai aš daugiau tempęs laikau ir man sunkiau. Jeigu aš atleidžiu, kojos smūgis darosi lengvesnis. Tai būtų kaip kelio smūgio treniravimas. Įtempta, kaip ir minėjau, visą laiką guma, kad nebūtų atpalaiduota ir jūs uždėdant kojų, treniruojat. Taipogi galima treniruoti ir pakirtimus. Iš šono. Priešininkus, kada kovojam ir priešininkų per koją atliekam pakirtimą, taipogi galim treniruoti gumų pagalbą. Taigi, šiandieną būtų tiek ir daugiau pamokėlių matysite kitose laidose. Su jumis kartu buvo Sporto klubas Naglis Gym
ir kartu Sporto bulvaras. Ačiū visiems, kas žiūrėjote. Iki pasimatymo.